Deeper Sonaras. Geriausia dovana kiekvienam žvejui. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Šiandien kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Labas rytas, žvėjai. Noriu pristatyti mūsų idėją, mūsų gal net laidų ciklą, tyrinėjimą, ichtiologinius ieškojimus ir taip toliau. Žodžiu, taip. Nuo ko viskas prasidėjo? Su Algiu čia prieš geras dvi savaitės mes nusprendėme pagauti starkius. Kauno Mariose, pažvejoti. Na ir sakau, na irgi gal bandom tą tokį dar, kad prietimą būtų. Kad ir vėlyvas jau runduo, jau žiema beveik neuž kalnų. Bet galvojom dar naktį, vat, pabandom tą pirmą valandą naktinę. Na ir šiek tiek besikrapštydami ten jaučiu, kad jau taip vėlinamės, bet kažkaip streso nėra, galvojom, ką čia tą naktį, ten ta žuvis. Na ir čia plaukdami nuo Rumšiškių, pirmas toks kanaliukas, sakau, sustojam čia, patikrinsim, pasižiūrėsim. Rodo gal išėję, jie irgi 8 metrus, nors dabar visi gaudo net 18 metrų, 16 metrų gilės starkius. Hop, įplaukiam, rodo, yra. Šie simboliai kaip ir ne per didžiausi, net ir šiek tiek gal ir į ešerius tempia. Nu, bet kažkaip tik matosi, kad starkiai, ešeriai truputėlį kitaip vaizduojami. Stojam, pirmi metimai. Algis šiais metais atrado dropshotą, tai daugiau nieko kitų nežvejoja, tik dropshotų. Tai nes įrankį naujai gavo protestuoti ir šiaip užsikabino, užsispyrė, kad reikia išmokti gaudyti. Nu ir jisai visai sėkmingai su to dropshotų porą ir įviniojo. Nu aš klasikiniu džigu vieną kibimą turėjau ir kai tik prašvito, viskas. Jau taip pačio švitimo jau stojam, bet kai tik tais jau rimtai prašvito, viskas. Dingo žuvis, atrodo kaip, nežinau kur, išplaukė į Nemuną, yra toks posakis, nes ir gilyje ieškau, toj vietoj apskritai pasitraukė. Nu tada galvojom, nieko čia tokio, paieškosime kitur. Ir nuosekliai, atkakliai ieškojom, plaukėjom, nieko. Ai, teisingai, Algis vieną ištraukė, vienas pabėgo, o man vienas kibimas ir dar dieną jisai ištraukė kitoj vietoj vieną, ten tokie irgi nelegalų, nedidukai. Ant to dropshoto kažkaip tai nesimauna normalus, arba bent jau nerandam čia šiuo metu, kur jie yra. Nu ir ką, ir tada mes ant jų šiek tiek supykom ant tų starkių. Čia gaudėm ešerius, lydekas ir vis susitinkę bambėdavom, kad na, reikia jiems atsirevanšuoti. Ir šiaip, ką čia, koks čia revanšas. Šiaip įdomu tą starkį gaudyti ir padaryti laidų ciklą apie starkius, ne vien tik tais Kauno Marių. Tai tokį bandysim daryti išvykų ciklą, ieškant Lietuvoje starkių. Tai Kauno Marios, Kupiškio Marios, gal Kėdainių užtvanką, gal dar kokį vieną kitą žeriuką paimsime, kurie žinome, kad gyvena. Ir va tokią seriją laidų bandysime padaryti arba vieną laidą, nes jeigu nepagausime, tai teks lipdyti iš 3-4 žvejybų vieną laidą daryti, nes na ką tenais, bėdavoti mes mokame, tai mūsų antra duona kaltinti visokius senorus ir taip toliau. Bet starkis vėlyva rudenį žiemos pradžioje tai nėra paprastas ir lengvas laimikis. Reikia daug pastangų įdėti, reikia daug žvejybų daryti, nes jie labai keičia savo įpročius ir labai skirtingai daug kas gaudo. Nu, bent jau šią metų laiku tai labai panašiai bendrai, visi susivienodino labai sunkiom galvom, giliai ir drožė. Na ir ką, šiandieną mano tikslas ir buvo toksai, kad ne, nesąmonė, kodėl aš dabar vasarą
ir pavasarį, ne pavasarį nežvėjom, kai tik draudimas baigėsi, nu, vėlyvą pavasarį, vasarą ir link rudens visada gaudydavau savo mėgstamų lietų pravedimų, kad kuo daugiau vibruoto guma, kuo daugiau jinai būtų nuo dugno pakilusi neaukštai ir pravedimas būtų toksai starkio matymo zonoje, nes starkis nėra prisispaudęs visiškai. Nu, pagal echolotą, aišku, reikia žiūrėti. Tai galima ir užmesti, aukščiau, nes ir algio ant dropshoto ten metrą virš paima. Aišku, tas dropshotas, tai kampas yra nepakilęs būna metrą, bet tai vis tiek gerokai, kad 50 cm virš dugno. Nu, tai šiandien, sakom, keliamės 3:30, bent jau 2 valandas to panaktinėjimo reikia. Nu, ir praktiškai taip ir patakėm, gal 1/2 valandą vėlavome, bet vieną vietą tikrinom, tikrai rodo žuvis, mėtom, ir taip, ir taip. Ir kažkaip nesieina, neatsistoji, tu atrodo neteisingai, atrodo gal ir ne ten jie. Ir toks pasimetimas ir užtikrintumo nėra, kai negauni to kibimo naktį, ypatingai tu nematai nieko, tik tais pagal ekraną echoloto gali kažkokį GPS orientuotis. Ir tie metimai tokie nebūna labai jau konkrečiai tikslus. Toks aplink daugiau, dėl to ir stengiamasi naktį stotis, kaip aš bent jau inkuruojasi, kad būtų around the boat yra toksai posakis. Aplink valtį, aplink katerį metimai, kad galimi būtų. Ir vienoj vietoj nieko, antroj vietoj nieko, trečioj vietoj nieko. Nu ir ką dabar, va, prašvito. Liūdės į širdyje. Tikėjomės, daug vilties dėjome į tą tokį naktinį rodį ir porą egzempliorių tokių. Net mačiau, ohoho, pavadinkime. Nu taip, iš patirties sakau, tenais 5 kilai gali būti. Nu ir kažkaip tai taip tikėjomės, kad mes jau čia šiandieną kažką tai nuveiksime iki to prašvitimo. Tačiau likome su didelė nosim. Nu kaip galima pasakyti, kovą pralaimėjome, karo ne, gaudome toliau. Nuotaikos prastos, še, kaip sakoma, bet jau ir susunkinau galvas ir visai bandžiau ir padaužyti už tos nevilties. Na dabar vėl perėjau prie savo klasikos, 12 cm. Vestinas, 14 gramų, galvakablis ir mano mylimas UTR-as skirtas lėtam, gražiam vibrotam, vibro. Pravedimai, kur gražiai guma juda ir manau, kad dabar reikia subtiliai gražiai jam paduoti prie nosytės tą masalą, kad jis paimtų. Žvejoju. Gal vietą pakeičiam. Ir inkarą to pačiu pakeičiam. Gerai, Algirdai. Tik toj va, parodau vieną pravedimą, va, kaip darau. Va tai kaip subtiliai. Nuleidęs meškerę prie apačios vandens. Žiūrėk, toj palauk, turi pasiekti dugną. O, pasiekė, va. Matau, išsitempę gražiai drrrr. Puk. Neduodu nuskest. Oi, galėtų pilk, nu. O, kaip aukštai net pakėlės buvo, kiek laiko skest. Tai va tokia žvybos stiliom galima gaudyti ir pakilusi starkį. Nes jeigu pakilęs starkis ir tu ten po jo bumsiesi, tai nulis jam dėmesio. Į viršų jis atakuot gali, į apačią, nu, abejoju. Aišku, vėl nežino, kas ten po vandeniu dedasi, bet tie pakilę starkiai tikrai netupia ant dugno, jeigu ten kas nors barška po ją papilvę. Nu, čia reikia kantrybės ir tikėti tą, ką darau, nes daug kibimų tikrai negausiu, bet aš tikiu šito būdu, šito pravedimu ir turėtų viskas būti gerai. Žiū, ant kalno, matai. Opa, tai kaip čia dabar, taip čia dabar, kaip jaustis dabar. Gal pabandyti čia reikia? Matai, čia kažkas, bet čia ne. Nu, pabandom, va čia šitus akmenukus. Pabandom. Labai fainas oras, turėčiau pasakyti. Oras taip blizga. Man toks oras taip tikrai patinka, Algi. Galima ir striukę atsisekti. Nu, žiūrėjau. Mokinkis, Algi, kaip reikia valdyti masalą sunkiomis žvybos sąlygomis. O, dugniukas jam visai barksilio.
primesk, jeigu aš jaučiu 14 gramų su šita didelė guma, kaip barkselna į dugną. Pokytis yra. Man 15 metrų to, kaip pilsiu. Aš jaučiu, aš tikėjimą turiu. Nu, ateik. Žinau, gerai. Padėk čia po ranką man. Dėk. Pagal vyrą ir kepurė. Šitokios tai nieks neturi. Pagal vyrą ir kepurė. Šitokios tai nieks neturi. Ui, vaikeli. Mano gerasis UTR-as. 14 gramų ir 12 colių medutis. Tai yra killeris starkių Kauno Marios. Ir ne tik. 12 cm, ne colio. 12 cm, atsiprašau. Susijaudinau. Jau galvoju, visiškai nėra tiesos. Ant šitos vieto algis mane daužo su kažkokiam tai tarpšotinėm gumytė neiškios kilmės. Uvai, keli kaip godžiai, net nesimato. Mama, sveikinu tave gimimo dieną ir dovanom vežu tau šitą starkį. Kaip tik, kai šiandien žvejoju, tai mano mamos yra gimimo diena. Dėl to šitas starkis bus skirtas jai. Visgi čia dabar algi papirkūdais. Ale, piks koksai. Va. Piks ešeris. Kūgice dabar daryti jo. Geriau mažas ešeris, normalus ešeris, negu mažas starkiukas. Šiek tiek nuotaika taisosi po fiasko rytinio. Nu ką, rytas buvo taip, svarbiausia, rytas buvo teisingai išspręstas visas. Ir mano teorija pasiteisino bent jau. Algis mažus traukia, man didesnis šlioptelio didelės gumos. Ir turėjau dar vieną kibimą. Ir dabar iš ten dingo žuvis, kuri laikėsi iki 9 valandos kažkur tai iki 10-11 metrų gilyje. Dabar taip išluota. Kur gali jinai? Aišku, slenkasi į gilin, ir mes irgi paskui. Ir dabar klausimas, ar 18 gramų galvakablį pasisunkinti ar bandyti. Aš dar pasididinau šiaip, jeigu ką gumą, 14 cm užsidėjau, ne 12. Tik forma kita, spalva ta pati. Gal jinai greičiau truputėlį skes ir pabandysiu aš dabar dar su stambesne guma. Galvakablis tas pats. 14-15 metrų, žiūrim, kas čia išeis.
Matei, koks tai techniškas metimas? Per rūką nesimato. O, kažkas arbatą paliko valtį, jie pro šolį. Paliko. Tokia žuklė sudėtinga daro situaciją atžvilgiu, kad vagoj žuvis, net 18-17 metrų. Net ir kai nuo šitoj daly kapitoniški, tai ta vaga čia šiek tiek netokia gili 13 metrų. 14, tai čia lengviau gaudyti, nu, taip pavadinkime 4 metrais sekliau. Ir kaip plauki su echolotu, tu matai tiesiog krūvas žuvų. Tarp tų karosų, karpių, karšių, kuojų ir tokių velnių, kai gali būti ir įsipainę ir tie starkiai, ir jie ten ir yra įsipainę, kažkur sugulę, sukritę. Kituo metu, kai ryte, tai jie išeina dar pasilaksyti, o dabar vagoj tupi savo. Ir tu dabar žmogus, žinok, ten pagal echolotą nesusirasi, nes reikia ir stot. Tas vietas, kur rodo, ten tas balta žuvis guli. Tokia labai ir visos valtis vagoj stovi. Labai nuobodė ir nekūrybinga žuklė. Nu tiesiog eini ir skanuoji vagos kraštus, vagą. Ir tik tais ilgo žvejojimo periode, kai jau daug, tarkim, darai žuklių išvykų, gali atrasti tas vietas vagoje jau, kurie po pasimaitinimo aktyvesnio išplaukimo į kraštus grįžta ilsėtis į tą vagą. Na, arba jie tenais ir būna kiti, o aktyvesni būna paryti išplaukę arba pašiai pasižmonėt. Tai juos ten galima dar iškrapštyti iš tos vagos, tokius pasyvius. Tai vienas kitas kibimas ir vyksta. Nu, bent jau man šiandieną, tai ta tokia žvejyba iš 18, 16, 15 metrų, tai nelabai patinkinti yra. Nepagaunu ritmo, kaip sakom. Vat, kai tikslingai ieškai, randi juos kažkur tai pasispaudusius, paplaukusius, kur kas įdomiau negu vienoj masėje su balta žuvim. Kur dar gaila, bet echolotas neparašo, kur starkis, kur karpis. Nieko tikiuosi, da gyvensime mes. Reikia tokių technologinių šuolių. Nu va, pabėdavau. Nu dabar dar pagauti reikia tą starkį. Kiek čia tų valandų? Pusė trijų. Nu, šiandien algi su sutemom atvažiavom, su sutemom grįžim. Na, viskas baigėsi mūsų pasirodymas. Gerai, kad taip tamsu, bet taip sažiningai, aišku, atžvėjom iki sutemų. Gerai, kad tamsu, nes to liūdėsio gal per didelio tokio veidė nesimato. Bet šiaip tai iš tikrųjų sažiningai žvėjojome nuo pat ankstyvo ryto, kai na, jau spjovėm į tą vėlyvą vakarą. Visiškai naktį jau tiek to sėdėti, bet taip jau tamsu, kaip matote, ką tik parplaukėm. Ir nei barkšt, nei krepšt, jeigu dar būtų kažkoks domėjimas įsvykęs, bumteltų, krepšteltų ar kažkaip kitaip pasidomėtų, dar būtumėm sėdėję ir ilgiau. Bet, oi, starkiai ignoravo. Ir toks pastebėjimas, jeigu kelia vandenį Kauno mariuose, tai starkiai nustoja kaip geriau visada, kai žemas vanduo, bent jau man asmeniškai. O dabar kėlė vandenį ir kai nusileidinėjom ženkliai buvo mažiau vandens, dabar tiesiog atplaukiau į krantą. Taip kad, reiškia, stipriai kėlė, o jeigu kėlė, būna nosis dažniausiai, nu bet nieko tokio. Ne visiškai, kaip sakoma, tušti, išvadas tam tikras irgi galima šiokias tokias padaryti, kad labai giliai įsidienojus, 18, 17, 16 metrų žuvis. Susibūrė, nu, rytais, ankstyvą rytą
8 metrai, 9, 10, iki 12 metrų. Tai va tiek sumigruoja tie starkiai Kauno Mariuose šiuo metu laiku. O mums šiandieną Kauno Marių jau pakaks. Kažkur gaudysime kitur starkį. Šiandien tiek. Laukite mūsų tolimesnių nuotykių. Iki. Paieška pagrindas yra, kad tik kur velnės su to vėju. Gerai, kad šitie du stiklai, tai bent jau. Bet tai kaip čia labai arti tas mums šlaitas, aš nesusigaudau, o dabar turėtų būti 7 metrai. Tai kur čia tie 7? Ir yra. Ir yra 7. Nu gerai, pažiūrim vagą. O, dabar nuėdinėja, žiūrėk. Kas čia? Sėklius. Kur sėkliai? Sargi išėjo į sėklių, Ką išėk? Sėklių. Aš vėpuot net pradedu. Aš tos laimės, kad vai gaudysiu aš juos. Mūsų antras bandymas su starkiais žiemą ir ilgai buvo vakar svarstyta. Su Algiu, Algis su manim šiandieną. Ilgai svarstėm, kur čia važiuoti po velnių, rodė nerealų orų. 10-9 metrai ir 2 laipsniai šilumos. Na, kažkaip norėjosi jau tą starkių temą ir toliau iki galo išvystyti, nes prieš tai bandėme gaudyti ir taip sunkiai viskas sekiojosi ir tam tikras teorijas savo turime, kurias iki galo norime patikrinti ir galima tai pasakyti, paneigti didžiasias tokias kalbas, teorijas, kad starkis šiuo metu laiku tik vagoje sėdi ir gaudomas tik sunkiais galvakablis 21 ir iki net iki 40 kitą gaudo. Nu, aš galvoju, nu, kažkaip tai nu, nėra logikos man šitose veiksmuose. Taip, galima pagaut, stovi ten tas starkis ir gal ir vagoje, bet nu, tikrai maloniau juos gaudyti išsekliau, su lengvesniais įrankiais, lengvesnėm galvom ir surasti, kur jis eina maitintis. Kur jis ten po to vagoje atsigula ir guli pasimaitinės ir tik atsitiktinis gali kibimas būt, rinkimas kaip grybų kokių ten, nežinau, negrybingais metais. Eini per 2-3 valandas vieną kibimą gauni, droždamas sunkia galva. Ne, iš tikrųjų starkis maitinasi ir jis maitinasi tiek su tamsu dar kai būna, tiek jau švintant. Galiu dabar pasakyti, kad tikrai galima išplaukti patamsė dar, bet ant švietimo jau reikia būti taške. Prašvitus pusę valandos suaktyvėjimas. Ir nepatikėsit, pirmą kartą fenomeną mačiau Kauno Mariuose, kai ant kampo pakilo žuvėdrų didelis pulkas. Nu galvoju, nu, nedusėgime, čia nedusė žvejojam, ne kuršmarės, kad žuvėdrų, nu koks 50-100 ten krenta, kažką renka, kažkoks mailių būrys. Ir gimus taip eina prieš tą bangą, nusakau Algį, čia velnės žino, kas čia vyksta. Kažkokį mailių, eina į mus mailius. Ir pasukę
panoptiksą pamatėm, į priekį jisai rodo, pasistatė 200 metrų, kad į mūsų ateina Mailiaus būrys. Ir tada prasidėjo. Daug kibimų, bet nepataiko, kažkaip stveria. Algiui tai visai ten atitaikė labai įrankį, tai pravedimas gražus išėjo 14 gramų, 12 centimetrų vestino medutis. Nesuprantu, nepamainamas spalvai, jau kažkaip atsibostis man patiem pradeda, nes dėl to gaudau su kitu. Ir kibimai. Kibimai ir starkių pagavom ir daug labai, sakau, truputėlį fortūną nusisukusi pabėgo. Daug atsikabino, bet traukiant mums prie valties. Ir įrankiai liauni. Aš vat gaudžiau su galingesniu ir 21 bandžiau gramą mėtyti, nu, eksperimentui dėl to, kad Algis gaudė su 14. Man nei kibimo buvo, nei vieno, kol nepasikeičiau įrankio. Opa! Nedičkis, išsimsiu. Atsa! Nelegalas manos. Tenka liaunintis įrankį, nors vėjas 9 metrai ir norėtųsi, aišku, paprastai išsisukti iš situacijos, užmesti tą 21-28 gramus, kur dunk, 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 viską jauti, viskas faina ir vėjas jokios įtakos neturi. Nu tai ir kalitos vienis tenais savo į karstą, nes žuvies kaip nerasta, taip nerasta. Ir tik mūsų draugai irgi tokie bepročiai šiandieną išplaukė. Tai irgi su 14 gramų gaudė, kur mes ten tokią vietelę turim, sakiau, nuliekit, pabandykit, atsistokit. Ten turi įeidinėti starkiai, kai maitinsis iš gilio, raut tenais. Ir buvom teisus. Jie labai tokioj panašioj vietoj atsistojo kaip ir mes, irgi džiaugiasi kibimais, bet irgi sakė, gal 10 kibimų ir 2 realizuoti ar 3, nes nepataikė kažkaip. Nepataiko jo, tie starkiai šiandien kliši, atsikėlė kliši starkiai kažkokie užplaukė. Gal viena akim primerkė dar tokie. Bet kibimai aktyvus, pliaukštelna, tai jie bytų te, jokios tenais nėra jokio paspaudimo. Na ir džiugu tai, kad teorija visiškai pasitvirtino ir 14 gramų 12 centimetrų. Nereik bijo 12-13 cm gumų gaudyti tarkim. Nereikia mažintis. Pabandžiau čia tas mažas pamėtyti, nieko. Šie metai yra didelių gumų metai. Mėgstis tarkiai didelę gumą. Nežinau, gal mikromasalais dar domėtųsi, bet kaip nežvėjojam tais mikromasalais mes tarkiu, tai galiu drąsiai teikti, kad šių metų yra nugalėtojas 12 cm vestino su pilvuku. O spalva tai gali būti įvairi. Va, galiu va pasakyti, tris pagrindinės tokios spalvos, kuriomis aš laviravau šiais metais. Ir tik tais va parodysiu, kuri buvo pavasarinė ir truputėlį kitą formą. Ne pavasarinė, o vasarinė. Pavasarinė gerai išsireiškiau. O, štai, va tokia. Tai irgi toks tepalas. Motor Oil, kaip vadinasi šita spalva, ir hipotys 13 cm. Tai va pagrindas, tokios didesnės gumos, nėra čia žiauriai labai didelės, kad jau sakyčiau, kad ohoho. Bet mums įprasta, nuo įprastos 9-10 cm gumos reikia žengti tą žingsnį ir patikėti, gaudant didesnėm gumom. Tikrai ir daugiau kibimų, ir didesnis starkis. 12 cm. Guma. Šiais metais niekad anksčiau negaudydavom. Nu tai kur ten pažiūrėdavom, atrodo. Pažiūrėdavom, eik, tu man dabar jinai maža atrodo, supranti? Dabar normaliai. Nu tokia, nu, pasižiūri iš šito, kas čia, kai. Aš irgi pasidėjau šalia ir. Mėsos jiems reikia duot. Pum, vibracijos, dung. Pilotai visi ir standartai geresni. Ir tie mažiukai ryja ten tą 12 užsimerkė. Nežinau, nebent jau kaip visiškas koks nors
Minusas bus bandyti ten mikromasalus kokius, bet kad čia minuso to ir gavom jau, jau ir sniego gavom. Gruodžio vidurys beveik tai bus. Kalėdų? Argi varysim per kalėdų? Ant ledo. Ant ledo, ant ledo. Tai tokios va paieškos tos žieminio starkio Kauno mariose. Tikrai daug, trys žvejybos yra nemažai. Kurias mes atlikome šituo šaltuoju metų laiku ir tikrai susidarėme savo vaizdelį. Nėra tas starkis vagoje, paskutinis algio grandė ištrauktas buvo iš tikrųjų 6 metrų. Mūsų visi kiti kibimai 8 metrai, 9 metrai. Ir nereikia pasiduoti bandos jausmui, stoti į tą vagą ir plakti. Vidury dienos. Va, ilgi užkibo gražus starkis iš 6 metrų, dar kibimų turėjome. Nežinau, toks jausmas, kad manęs šiandien valtyje kaip ir nebuvo. Kažkaip tai nesusitariau su jais, algiui. Kaip ir aš minėjau, yra tokia taisyklė. Per pirmas 2 valandas, jeigu gerą kliovą gauni ar bent 2, tu žinai, kad teisingai viską darai. Ir tada, kaip sakoma, kaip ginklą prišaudai ranką. Čia iš tikrųjų labai rimtas dalykas. Ir tada viskas tą dieną klojasi gerai. Ir dar kartelį labai noriu pagirti sprendimą šitam davikliui, Panoptics LiveScope laikikliui. Tikrai geras pagalbininkas ir, nu, pasuki ir matai, kurie kryptim. Šiandien labai laksto to žuvys, kaip pasitusios iš tikrųjų, nespėjom keisti inkarų. Nežinau, atrodo šalta, turėtų sėdėti, nosį krapštyti, bet nevelnio, aš jau tik tais čia, kur šitie pirštukai krypti rodo. Į kur žiūri mano daviklis, tik pasuku, ten jau, jau jų nėra, ratą apsukau, pasižiūrėjau, pasislinkom, punkt, ten yra, vėl inkras, ir toks tikslinga tokia medžioklė to plėšrūno lauki, priekyje pamatai, pasisukinėji, ta žvyba tokia darosi tikslinė, tikslesnė ir rezultatyvesnė. Aš įsivaizduoju, kai aktyvus. Jie bus kaip mes čia smagiai linksminsimės. Na, o šiandieną ką? Dar kartelį noriu pabrėžti. Gramatūra buvo 14 gramų pagrindinė. Dydis gumos buvo 12 cm. Atspalviai tai kaip dievas žino. Šiandien gaudėme ant to pačio tokio tepalo, medučio, salotą ragavo šiek tiek. Juodą paėmė vienas. Įvairiai, bet daugiau tokios į tamsesnės spalvas. Salato vieną kartą kalė, bet nesėdo, o daugiausia kibimų buvo sulaukta ant tamsesnių atspalvių. Tepalas, medus, vat kažkas į aukselį, galima tokius bandyti. Na, bet kaip diena, taip naujas puslapis ir vėl nežino, kas ten gali vykti ir kas gali galvom tose galvelėse starkių susisukti. Taip, kad reikia eksperimentuoti, nelyst, kaip minėjau, vien tik tais, į 16-18 metrų, bet bandyti gaudyti nuo 6 iki 10-12 metrų, tikrinti įvairiausius gilius. Šiandien tiek. Ačiū tau, Algi, už kompaniją. Neačiū tau už tai, kad mane apgaudėjai. Kaip visada sakau ate ir susitiksime po savaitės tuo pačiu metu. O dabar laivybos rubrika. Iki! Sveiki, gerbėmieji žvėjai ir laivybos mylėtojai. Šios dienos laivybos rubrikoje mes galime pamatyti, pasipuikuoti ir pasigerėti į šį Finval statyklos modelį Finval 555 Fish Pro. Kaip ir užprogramuota šitame pavadinime, be abejo, tai yra profesionalus žvejybinis laivas, apie kurį be abejo gali pasvajoti ne tik pagrindiniai žvejai žvejojantis mūsų vandenyse, bet ir tie, kas kartais išvažiuoja užkariauti ir didelių plotų į Skandinaviją ar kitus tolimuosius kraštus.
Jo pagrindinės dimensijos yra 5-5-5, ilgis 2,28 m, plotis ir nuostabus šios statyklos kūrėjų suprojektuotas dugnas, kuris puikiai skrodžia bangas ir yra labai stabilus. Jo variklis širdutė yra galimas 150 arklio galių ir tai be abejo jau užprogramuoja nuostabų ėjimą su juo per bangas bet kokiomis oro sąlygomis. Yra svarbus aspektas tarp Sport Angler ir Pro serijos. Sport Angler serijos katerių konsolė yra šiek tiek patraukta atgal, didesnė platforma gale ir priekyje ir skirta tik profesionaliems žvejams, kurie siekia sportinių rezultatų varžybose ir įvairiausia kraštuose. Tuo tarpu šitame modelyje jau mes matome daugiau kateriui ir platesniam panaudojimui skirtą išpildymą Fish Pro. Viduje mes turime labai erdvų denį. Šioje vietoje be abejo vietos atstumo tarp vairininko, šalia sėdinčio žmogaus, gale esančio ploto yra be galo daug. Gale yra, kaip visada, atverčiamos sėdynės, papočia, ergonizeris susidėti, meškerė, žvejybinius einamosius įrankius, peiliui, replytėms, žudikliams ir taip toliau. Ir šitoj vietoje, gale be didžiulės patogios platformos, mes taip pat galime dėti kai kuriuos elementus, kurie yra daugiau skirti kruizui ir maloniam buvimui ant vandens. Jie labai išradingai ir patogiai yra paslėpti čia. Taigi šitoje vietoje mes turime stoginę, galime išskleisti didelį surenkamą tentą transformerį, kuris padarytų iš šito didelio kokpito netgi atskirą kambarį, kaip ir kajutę, ir mes galime būti joje netgi įvairiausiomis oro sąlygomis. Taip pat, turint puikų ir gerą laiką su draugais, šeima ar kompanija, mes galime įstatyti šį vandens pramogų tampimo stulpą ir iš aukštesnio aukščio galime kabinti virvę, vandens slidėm, banglentei, skraidančiam ratui ar kitokioms vandens pramogoms. Šioj vietoj be abejo jau yra sumontuota pati geriausia įranga. Variklio valdymo rumpelis jau yra skaitmeninis, kur signalas į variklio reduktorių koją yra perduodamas ne trosų pagalba, o skaitmeniniu būdu labai lengvai, tolygiai ir švelniai naudojamas. Be abejo, vairas su stiprintumu ir pagrindinis čerploteris, į kurį sueina signalai iš ne tik žemėlapių palydovų, sonaro bangų skleidėjo spinduolio, bet taipogi ir iš priekinio iPilot variklio. Šiuo atveju mes turime minkotą Ultrexą. Tai yra nuostabus priekinis GPS palydovinis variklis, inkaruojantis vietoj ir kuris yra valdomas ne tik iš echoloto nuo vairininko sėdynės, ne tik pulteliu, kaip dauguma iš mūsų ir darome, tačiau ir sėdint šitame nuostabiame krėsle su kojinios pedalo principu. Jūs galite šiek tiek pasislinkti į šoną, pasistumėti, pristabdyti, užsinkaruoti ir viskas yra valdoma šiuo išmaniu pėdos valdymu. Tai yra nuostabus dalykas. Be abejo, ką ir besakyti, toksai didelis priekinis denis nedaug kur randamas. Jame be abejo yra ir aeratorius, ir daugybė daiktadėžių tiek smulkesniems daiktams, tiek dideliems susidėti. Viskas yra platu, erdvu, patogu ir jauku ir be galo gražiai išpildyta. Mes turime tiek daugybę meškerių pasidėjimo vietų. Be abejo, yra topa sistema, kur yra bėgiai, bet kurioj vietoj pasilinkti mūsų norimą
prietaisą, kurį mes montuojame prie borto. Ar tai būtų meškerių laikiklis, ar tai būtų GoPro kamera, ar staliukas, ar visokie kiti įnagiai, kuriuos mes galime panaudoti mūsų žvejybose, plaukiojimuose arba buvime ant vandens. Tiek norėjau šiandien pasidalinti su jumis apie laivus, laivybą ir atsisveikinu iki kito karto. Smagaus plaukiojimo. Iki. Deeper Sonaras. Geriausia dovana kiekvienam žvejui. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas.